Sidnėjaus olimpinių žaidynių čempionai Dainai Gudzinevičiūtei beveik prieš metus Europos ir pasaulio čempionatuose nepavyko iškovoti kelialapio į Londono olimpines žaidynes. Tituluočiausia šalies šaulė, sugrįžusi iš Belgrade vykusio Europos šaudymo čempionato, nenusiminė ir kalbėjo apie kitas galimybes savo tikslui pasiekti. Tai buvo prieš paskutinę galimybę, galbūt paskutinę galimybę gauti kelialapį į olimpines žaidynes, aš be abejo jo tikėjausi ir gaila, kad jisai liko, baigėsi ties manim. Eilė prieš mane jau paėmė tą kelialapį, bet aš dar turiu vieną šansą savo jėgomis, tai yra pasaulio čempionatas tam pačiam Belgrade rugsėjo pradžioje. Ir jeigu nieks nelaimėsim, tada turiu šansą gauti vardinį kvietimą. Tai viskas dar prieš akis. Kaip paaiškėjo, pasaulio šaudymo čempionate vis tik Dainai nepavyko iškovoti kelialapio. Tačiau Lietuvos šaudymo sąjunga kreipėsi į Lietuvos tautinį olimpinį komitetą su prašymu išimties tvarka suteikti specialius leidimus mūsų šalies sportininkams dalyvauti olimpiadoje. Savo ruoštų Lietuvos tautinis olimpinis komitetas kreipėsi su šiuo prašymu į Tarptautinę federaciją. Apsvarčiusi prašymą, Lietuvai Tarptautinė federacija skyrė vieną licenciją, kuri turėtų atitekti geriausiai Lietuvos šauliai Dainai Gudzinevičiūtei. Tad vasarą olimpinę čempionę turėtumėm išvysti ginant Lietuvos garbę Londono olimpinėse žaidynėse.